Sveiki, esu mokytoja Sonata ir mes atliksime antro sudėtingumo pratimą kamuolio varimą tarp kliūčių ir perdavimą. Šiam pratimui reikės bokštelių, žymeklių ir man padės Ieva ir Martynas. Pasiruošę? Taip. Galime pradėti. Vaikai suskirstomi dviejomis komandomis, varosi kamuolį tarp rombo, įveikęs kliūtį, perdoda savo draugui. Įveikia gyvatėlę ir perdoda draugui. Štai ir atlikome antro sudėtingumo pratimą, kamuolio varimą tarp kliūčių ir perdavimą. Dėkoju Ievai ir Martynui.